Sveiki, labas vakaras. Sveikinam su pergalė visus mūsiškius. Daugiau mažiau buvo tokios rungtynės, kokių tikėjomės. Dzūkija žaidžia tikrai labai brandų, gerą fizinį kontaktinį krepšinį. Turi šiais metais 3 pralaimėjimus, kurie visi galėjo būti paversti pergalėm. Daugiau mažiau tokių rungtynių ir tikėjomės, kaip jau sakiau, ryškiai pritrūko šviežumo mūsų mąstyme. Manau, po 2 savaitės galbūt buvo sunkiau žaidėjams šiandien su tuo aspektu. Sakau, padarėm tų klaidų, labai gaila, kad kartojam klaidas, kurias matom savaitės bėgyje per Eurolygos video mūsų komandoje ir šito žingsniu dar nesugebėjom paeiti į priekį, bet reikia pripažinti, kad kiekvieną iš tų klaidų Dzūkija šiandien pavertė taškais. Jie mus tikrai stipriai baudė už kiekvieną nesusikalbėjimą ar už kiekvieną mūsų psichologinę klaidą. Ir to prasme aš galvojau, kad dėl to turėjom tokias labai komplikuotas rungtynės. Čia dabar galima sakyti tokia populiariausia tema. Po praėjusio savaitgalio labai daug kalbama apie Donatą Sabeckį ir tai, kad jo domisi net ne viena, ne dvi, ne trys Lietuvos krepšinio lygos komandos. Gal galėtumėt pakomentuoti šitą situaciją? Jau pasakiau, aš tą komentarą pakomentavau. Norim, kad jisai būtų mūsų komandai. Daugiau aš neturiu jokių naujienų. Apie Dereką Boltoną, ar čia buvo vilčių jį pamatyti aikštėje, ar tiesiog dienos eigoje buvo suprasta? Jo, dienos eigoje, jis jam dar tikrai sunku, jis vakar treniravosi, dalį treniruotės, sakysim, tikrai toks vaizdas buvo, kad ir šį rytą jis geriau atrodė, bet atėjęs, sakysim, į rungtynės pasijauti nelabai gerai, jis sakė, dar tikrai jaučiuosi kaip kosmose, kas, aišku, šeštadienį iš Amerikos atskridusiam žmogui yra gana logiška. Kas pernai buvo gana įprasta, jie kūna tie metimai iš pikempopo, kol kas šiame tiem visai neina, kiek tai jaudina jūs? Žinai, jonai sakė, man trinkėrė atvažiavęs, čia žiūrėjo mūsų pasiruošimą prieš sezoninę, sakė, Jankūnas nuo vasario, sakė, žais, nes čia ir yra tokios idėjos. Aš, kaip atsimenu, buvau senas žaidėjas, man visi sakydavo, nuo vasario šarai. Taip, Paulius žais anksčiau, galvoju tikrai, ir tie metimai yra problema ne tai, kad jis juos nepataiko, yra didžiulis dalykas, kad pagaliau mes juos susikūrėm, nes tai buvo labai didžiulė mūsų sistemos dalis. Ir mes dabar pradedam suprasti, kaip mes juos susikūrėm. Aš galvoju, Paulius yra absoliučiam šokė, kad jisai vėl gauna tuos tokius jam gana lengvus metimus įmesti. Ir galvoju, jisai tikrai, tai yra laiko klausimas. Daug dieve, kad tik tai mes juos susikurtume. Tomas Vokupas pramušė iš toli Eurolygoje, šiandien pataikė 2 kartus. Kiek jums smagu, kad jo... Bet vėlgi, mes ne apie tą klausim. Mes ne apie tą klausim. Ką Tomas Vokupas padarė paskutinės 4-5 rungtynės su savo personaliniu tuo? Ir niekas apie tai nerašo, niekas apie tai nešnė. Jisai išėmė visus žaidėjus, ta prasme, sako, savo tą tiesioginį mečiapą, ne? Jisai praktiškai visur išėmė savo, kai kur galbūt dar ne, nes jis vis tiek pirmus metus žaidė Eurolygoje. Šiandien gerai dirbo su Braunu, žiauriai gerai. Paėmė 8 kamuolius, pataikė 3 taškius, jis normalus metikas, jis pataikys juos. Na, kiek tiesiog jums smagu, kad... Smagu žiauriai, nes tikrai žmogus, kuris šiandien vėl davė begalinės energijos ir ta jo energija yra absoliučiai kiekvieną dieną tokia pati. Sakai, aš nešneku apie rungtynės, aš neku apie treniruotę ir belie kurioj situacijoje energija yra kažkas fantastiško, aš nežinau, žvėris tikrai, tiek jėgų turi ir taip toliau ir metimai, tai... Man jie nerūpi iš viso. Kad tik susikurtume, juos ateis laikas, mes pataikysim, bet žmogus žaidžia, elgiasi tikrai labai profesionaliu būdu ir sakau, taip galbūt jisai kažkur nepataikė, bet pažiūrėkime, ką jo
oponentas tiesioginis kai kuriuose situacijose atliko. Taip kad jisai laimėjo labai daug matchupų, sakysim, paskutinės dvi savaitės arba bent jau tikrai nepralošė. Treneri, iš kitos temos klausimas, ar įsivaizduojat, kad Dzūkija galėtų būti tarp 5 komandų po reguliaraus sezono su tokiu žaidimu, kokį demonstravo prieš Lyderius? Tai kodėl ne, aš sakau, jie turėjo tą tokį gana nelengvą kalendorių ir tikrai kaip jie žaidžia yra labai verta pagarbos, nes žaidžia teisingą krepšinį, viskas yra ant baudos ribos, viskas labai yra fiziškai, kamuolys įžaistas, nieko nedalina už dyką. Yra pasiruošę visi dėl komandos išsibauduoti ar kažkaip kaip praeitą savaitgalį žaidė Klaipėdą. Manau, tikrai, sakau, jie juk turėjo šansų, jie galėjo plošti Panevėžį, turėjo šansų realių su Rytu, su Klaipėda. Čia irgi labai geros komandos ir jie su visais ėjo, kaip sakant, apylygiai. Congratulations for Žalgiris. I can say I'm happy how we played. Exception is last 3 minutes. Last 3 minutes we just stopped to execute and we led them to score 2 easy points. Like very, very important thing in the game was when we were down by 2 and Milaknis got offensive board and that put back. And then what was the key for the game? Turnovers. We committed too many turnovers and too many bad turnovers, and Žalgiris is just a too good team not to use that. Sveikinu Žalgiris su pergale. Esu patenkintas šiaip, kaip mano komanda šiandien žaidė, išskyrus 3 paskutinės minutės, kada sustojame puolime, o Žalgiriui įdomė pelnyti lengvus taškus. Buvo tik minus 2, tačiau Milaknis atsikovojo kamuolį, pelnė 2 taškus ir nuo to prasidėjo. Taip pat šiandien vienas iš svarbiausių dalykų tai yra klaidos, kurių buvo per daug, ir blogos klaidos, kuriomis tokia komanda kaip Žalgiris labai lengvai pasinaudoja. Coach, what did exactly happen during those last 3 minutes of the game? Maybe your players got tired or Žalgiris showed bigger intensity in the game during those last moments? No, for sure we got tired, for sure Žalgiris got a wider rotation, some of our players just had to play too many minutes, and just our execution, both ends of the court just wasn't how it was supposed to be. Beverly Austin played a good game today. Did he prove that he can play against such a team as Žalgiris? I can say one thing, he was playing, he was practicing very good this week. This week was far the best week of his practicing. I hope that he will continue like that and that he will show that he's capable of playing in this league, not only game against Žalgiris, but against any team. Your team has played against all the best 4 teams from the last season already. Now you're facing teams that went smaller positions last season. What are your expectations before this period of games? And now we played against these top teams, we played good games, we were like almost in every game until the end of the game. We lost, that's not good for us, for sure. Now we are going to play against these teams where we got definitely more chances to beat, we gotta be focused, we gotta stay together as a team, we gotta play as a team, we gotta play hard, and that's it. Coach, your team has a player from Žalgiris on loan, Matas Jogėla. What's your impression about this youngster? He's a young guy, he's got a lot of potential, he has to learn definitely more about the game, but I think that what he showed until now was that he's really ready to work, and I think if he keeps working like that, he will improve, and I hope that someday he will be able to play for Žalgiris.